rinktinės krepšininkai turi aikštės pranašumą finalo serijoje. Taigi variantų labai daug, apie juos dar žinoma griečių klaidomis, pabėgo į priekį, įgijo vienu metu netgi 13 taškų persvarą ir po to jau Žalgirio reikalus, kai nelabai turėtų daug laiko. Čia tiesa, perdavinėjant kamuolį suklysta, aikštės šeimininkai, Bobrauskas iki galo, 2 taškai ir pražanga, dar vienas baudos metimas. Eimantas Bendžius, jau reikia galvoti apie metimą. Žalgiris labai sėkmingai rotuoja gynyboje, bet tai neišgelbėjo. Baigiantis atakai skirta, kaip ir žadėjo Kšištofas Lavrinovičius prieš šį mačą, mes tikrai negalvosime apie tai, kiek mes galime pralaimėti. Mes stengsimės tiesiog kautis dėl pergalės, nieko kol kas nėra. Vėl Eimantas Bendžius. Antras kartas nemelavo. Eimantas Bendžius tikrai moka pataikyti tolimus metimus. Taip, tą spaudimą Žalgirio pavyksta įveikti, bet tam sugaištos 9 sekundės. Ir po to jau lieka 10, reikia kažką tai daryti. Pašokdina Mindaugą Kuzminską Eimantas Bendžius. Pastarasis pataiko dar vieną metimą. 6 taškai, 2-3 taškai Eimanto Bendžiaus sąskaitoje. Jis pasivėja pagal taškus Steponą Bobrauską ir minutės pertraukė tolimus metimus. Tačiau iš esmės tokio aldasiai būtis. Bendžiui, prieš jį Lavrinovičius, vykresnis yra Bendžius, Seibučiui iš vidutinio nuotolio tiksliai Eimantas Seibutis, na štai tas tandemas turi parako, agresyviau ir metė net 26 baudos metimus, pataikė 15. Kamanė Nedovičiaus reidas universal. Per Eimantą Bendžių netiksliai Steponas Bobrauskas lekia į priekį nuo tiesioginio varžovo. Seibutis laisvas iš vidutinio nuotolio tiksliai. Atakuoja Renaldas Seibutis 27. Mes grumsi su Darišu Lavrinovičiumi. Janis Blumas iš toli labai staigiai pataiko. Latvijas 33-43. Latvijoje paskutinė kėlinio minutė. Renaldas Seibutis iš vidutinio nuotolio tiksliai 39-43. Seibutis užsivedęs kaip niekada. Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai vieningai dabar sveikia. 9 sekundės atakai. Janis Blumas tiksliai ir nuščiuvusi visa Žalgirio arena. Po krepšių lydeka iš viršaus ir tik vieno taško skirtumas. Dabar jau tas negausus būrys atvykusių gerbėjų iš Vilniaus perėkė visą pink. Bendžius. Nedovičiui prieš Iškevičių į kraštą Eimantui Bendžiui. Šis galų gale ryštas įmesti, šiek tiek sudvėjojas, bet tai nesutrukdo. 51 manda. Tiksliai, Eimantas Bendžius tampa Kauno Žalgirio žudiku. Ypatingai po didžiosios pertraukos. Bendžius, 5, 3-taškis tiksliai. Eimantas Bendžius skraidžioja čia po areną. Kokios emocijos čia? Eimantas Bendžius didina Lietuvos ryto persvarą iki 4 taškų. 57-53 ir minutės pertraukėlė. Jis atkovojo kamuolį, bet čia pat jį praranda. Kontrataka, Janis Blumas, Seibutis, 2 taškai. Ir dar vienas baudos metimas. Kaip viskas greitai čia gali apsiversti aukštinkojomis? Kaip viskas greitai? Tai čia keičiasi, tai yra aukščiausios prabos krepšinis Lietuvoje. Prametė 9 tolimus metimus iš 11. Seibutis pamirštas, progalinė linija, progalinė. Eimantas Bendžius, na vėl šiek tiek likęs užmarštyje. Eimantas Bendžius primena apie save. Reikės tolimo metimo, o šiandien Žalgiris 3-taškius meta vos 16% taiklumu, tik 4. Pirmąją baudą Nedovičius, nervų išbandymas. Ir Vilniaus Lietuvos rytas žaidėjas. Nemanė Nedovičiaus išbandymas. Jeigu pirmas dvi baudas, Nemanė Nemkė iš 5. Ir antroji bauda tai 5. Ar prasižengs Lietuvos rytas? Ne, leidžia mesti Kaukėnas, nėra. Ir Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai švenčia pergalę, kelia rankas į viršų. Vilniaus Lietuvos ryto komanda laimi 73-70, iškovoja 10-ąją pergalę šį sezoną LKL čempionate. Pirmąją tiesioginę transliaciją iš ketvirtfinalio mačo.